Sibiro kraujažolė. 948-571-394-467-894. Nemirtingumo būdas. 219-472-819-471. Prisikėlimo būdas. 469-872-319-894. Atjaunėjimo būdas. 517-318-498-517. Kūno atkūrimo būdas. 394-718-594-517. Amžinas sveikas ir harmoningas gyvenimo būdas. 549-371-219-817-541. Šiaudų gėlė. 491-264-798-471-264. Nemirtingumo būdas. 248-714-298-742-64. Šiuo būdu galima atsižvelgti į būsimą visos civilizacijos žemės struktūrą ir apskritai visą pasaulį taip, kaip jūs norite matyti tolimą ateitį, kurie visi gyvi, sveiki, niekas nemiršta ir ši informacija nepriklauso nuo išorinių objektų, kas tiesioginė prasme nurodo gyvenimo procesą, pavyzdžiui, iš neorganinės sistemos. Ir jūs bandote nutiesi tokį įvykių koridorių iš šios neorganinės sistemos, kuri nugali, negali nieko sunaikinti, o tai gali padėti konkrečiai nemirštančiam žmogui. Šiuo atveju kalbama apie tai, kad asteroidas neatsitrenktų į Žemę ir taip toliau. Taigi, jūs vidinės valios pastangomis perkelėte įvykius būtent į žmonių nemirtingumą, kuri nebepriklauso nuo jokių aplinkos sąlygų. Prisikėlimo būdas. 494-718-519-471. Šiuo būdu jūs prisikėlusi asmenį suvokite kaip gyvą, bet ne taip, kaip su savo sąmonė eitumėte per vaizdavimo sritį, o iš tikrųjų judate per sąmonės ir dvasios šaltinį, leidžiantį suvokti, kad pereinate kartu su savo sąmonė būtent į struktūrą, kur žmogus, kurį prikelėte, arba žmonės, kuriuos prikelėte, jau yra gyvi. Ir jūs tai suvokite tam tikru unikaliu diagnostikos būdu. Taip, kaip pavyzdžiui, atlikdami diagnostiką per kokias nors kliūtis, pavyzdžiui, per sienas, pastatus ir panašiai. Galite rasti prisikėlusi bet kurioje vietoje, kad ir kur jis bebūtų. Tai yra, jums nėra jokių kliūčių, jokių pastangų, jokių atstumų ir jūs tiksliai žinote, kur yra prisikėlęs žmogus. Atjauninimo būdas. 489-317-219-814. Kūno atkūrimo būdas. 648-714-819-319-641. Taikant šį metodą, jūs turite suvokti skaičius kalbos lygmenyje per sąmonės sritį atitinkančią muzikos suvokimą. Skaitydami šiuos skaičius, jūs suvokite melodiją, kuri jums labiausiai patinka, arba sukuriate melodiją. Jūs visiškai kontroliuojate garsus, kurie yra suvokiami jūsų mintise. Taigi, garso formų pagalba galite visiškai atkurti kūną. Koncentracija į augalų skaičius siekiant atkurti kūną, kaip žinia, atkuriant kūną labai praverčia įvairius vibracijos, mantros, garso formos, o kurdami savo palankius garsus atstatote kūną. Tai panašu į tai, kad tai, pavyzdžiui, vėjas pučia. Girdi kai kuriuos elementus tarp augalų arba augalų ošimą vėjo garsą.
tai maždaug atitinka šį fizinio pasaulio vaizdą. Amžinas sveikas ir darnus gyvenimo būdas. 4, 9, 8, 7, 1, 3, 9, 1. Šiuo metodu jūs laikote amžiną gyvenimą per sveiką ir harmoningą gyvenimą, per amžiną gyvenimą ir sveikatą. Pasirodo, jūs turite savotiškas tris idėjų sferas vieną kitoje ir jas visas galite uždengti darnaus gyvenimo sferą, o toliau dėl harmonijos troškimo įgyti sveikatos. Kadangi bloga sveikata, tai yra jau nekalbama apie harmonijos sąvoką. Koncentracija į augalų skaičių siekiant atstatyti kūną, autorius Grigorij Grabovoj. Video sukūrė ir įgarsino Sigutė.